Lemba biški neten nusukau. Važiavom gal 20 minučių nuo pačio viršaus, nusileidom ir jau neveikia keltuvas. Anksčiau 15 minučių uždarė. Koks planas? Tai tu gal eik ten, o mes čia. Kvieskit sraigtasparnį, aš nepainu. Atvažiuoja. Atvažiuoja. Pirštinė mano. Mano pirštinė. Oh my god. Jūs dabar pareit namo turit, nes mes jūsų ilgai laukiam. Mes vos nežuvom. Nu. Sveiki atvykę į video blogą. Pamiršom, aišku, filmuot nuo pradžių, tai bent filmuojam nuo pusė kelio. Važiuojam į Austriją. Miestelis Werfenbüngen. Werfenbüngen. Važiuojam dabar kokias 10 valandų. Važiuojam nuo Veisiejų. Trukmė kilometrais 1400 kilometrų, man atrodo. Visi pavargę. Pailsėjom, primiegojom. Pavargom, miegojom. Nu, o dabar dirbam su kompais. Čia fotografijos būrelis. Ir čia buhalterinės atskaitos. Čia baidarių nuoma. Visas pilnas autobusėlis specialistų, daug technikos. Sveiki. Dokumentukus. Ačiū. Nuvažiavom užtuką 200, liko 7-4 ir lauksim belė kokiam kamštį dabar. 7-4 kilometrai liko ir pusantros valandos. Nu ką, liko labai nedaug, einam pakalbinsim dalyvius. Gerda užtrikdino toletą. Toletį buvai? Ne, bet. Tai jau ir nenai. Jau pamanus išveido. Mano visko. Varom su visa gvardija, dabar pavalgysim vakarienę. Ir jau liko visai nedaug iki namų. Dabar mūsų restoranas vadinasi Hager. Nu, eilinė turistų apgaulė. Pavalgėm restorane, apšukojo. Važiuojam jau tikrai į namą. Žiūrėkit, kaip už manęs gražiai dangus. Matas? Izaja. Kas gali dabar nuimti oficialų laiką, kiek truko kelionė, pasakyti? Tai važiavom 19 valandų. Kągi, oficialiai kelionės trukmė 19 valandų. Esame, kaip įsivaizduoju, 19 valandų važiavom. Aš esu apakęs, aš noriu miegoti, aš tu mirsiu. Šiaip nelabai jau. Trumpa kelionė. Ne, šiaip jam pavarginatį šiek tiek. Va, mūsų namas naujas. Oho, pažiūrėkit, kokio naujumo virtuvė, salelė kokia didelė. Ai, gal dar naujai padaryta? Mes pirmi lankyti, mes pirmi sečiai iš tavo. Negalima su batys ar gilinti. Tai ko vaikštai? Būtent, tai gali. Ne vaikščia su batais, bet čia neįmanoma. 100 kvadratų. Namukas, wow. Kaip su kambariais dabar? Nu va, turim tokį židinuką. Sakė, Odeta užkurs. Užkursė? Taip, nu, parodė. Bet palauk, čia nereikia to daryti už pasą kažko. Ne. Aš moku, žinai. Ai, tai čia paruošta jau, ne? Jo. Bet kai jūs sudaro šaustrindė? Jo, ir šiaip taip jauti taip minkštai viskas. Nu, dabar tai dar nereikia, reikia, kad būtų... Reikia, kad patrauk. Aš apšaręs. Living room'as. Telikas kokio dydžio. Tai čia kas miegos, tam bus pasaka. Bet virtuvė kokio dydžio. Va šitas man patinka. Sala šita. Šefa, peiriai, pažiūrėk kokie. Čia šitam name niek dar nėra gyvenęs. Vyr šefė, krūta. Situacija apie šaldytuvą? Nebloga, sakyčiau, nebloga. 8. Ačiū už įvertinimą. Mes tikrai trauksim burtus, nes čia yra sąžiningiausia. Nes kažkas turės nebūt prie teliko ir neturėt savo atskirtą. Čia yra vonia. Ir dušas. O, dušas? Ir dušai ir vonės du žmonės. Tai ką čia pirtis? Nu eikite būtų. Va, kambai pirtis. Bet čia įdomu. Gerai, ne. Nedegink.
pirtelė, good. Tokia didumo spinta. Turiu ką. Wow. Turime vieną kambarį, kuris yra svetainiai, jis yra geras, bet tu neturėsi savo privatumo, neturėsi savo spintos, todėl šis būtų, nu, pasak mano nuomonės, prasčiausias variantas. Nu, ne, biškai. Gerai, ir turim du antrame aukšte. Dar galim išskirti, yra vienas iš jūsų balkono. Jie vien nori, realiai. Ar abu su balkono? Ne. Ateik, tu vairavai, tu pirmumo teisę turi. Bet ištrauk gerą. Nu, žiūrim. Bus. Svetai. Sveikinu. Jisai? Vėluoji. Tai dabar laukia 8 žmonių eilė į dušą. Aš esu 8, nes nespėjau užsiregistruot. Tai visi realiai prausis po kokį 15 minučių. Už 1.5 valandos galėsiu tik į dušą eiti. Va, kokia graži višta. Šausim į orkaitę. Per kraštus. Nu, už tą kepą jau 2 valandas reikia išimt. Vištytė. Kaip vertinu? Puikiai. Labai. Kaip vertinu? Perfekt, iškime. Treneris Mantas, kuris vairavo 19 valandų, neišlaukė net vakarienę. Tokia situacija. Besto, besto. Čia kur varai? Kur varai? Noriu pasiimu paldrą, nes pas mus tik viena. Čiau, čiau. Čia, čia. Viskas, įkurtuvės pabaigtos. Vakarinė suvalgyta. Gult. Turim tokį autobusą. Baseiniukas yra. Iššoksim paskui. Iššoksim. Naras. Turim taigi naras. Kur nersi? Į skylę. Mes tau sakė iš tokie. Žiūrėk, kokios man. O, Vendė. Vendė. Su vienam kojinėm ir dar paskui antro man iššaus. Nieks neatpažins, realiai. Na, aš atpažinti už veidą. Manęs tai jau čia niekas. Ten kalnai, čia mūsų namas. Viskas gerai, labai faina. Taigi sakėjai stresas. Ne, į kamerą aš negaliu tiesos sakyti. Hei. Hei. Kaip tavo nuotaika? Labai gera kol kas. Labai bijau, kad nebūt per gera. Aš irgi pirmą kartą gyvenime šituose kalnuose. Tokio dydžio, nes buvęs tik tai Liepkalnį. Tai čia nelygint su Alpėm jaučiu. Aišku, gerai, kad turim profesionalų trenerį. Gal biškį kitaip kamelė net nevarytų. Dindu, ar gal biškį šatą pažiūrėtų? Ai, gerai. Žiūriu, tai visas mašinas yra austro. Vietiniai čia mėgsta žiauriai tvaryti. Ruošiasi visi. Viskas, pagaliau visi susiruošėm, varom prie kalno. Labai sunku kažkaip spaudyti, bet pripras. Kokia tavo patirtis čia žinėjimė? Nu, beveik profė. Beveik profė? Dabar užsiregistruojam duomenis. I'm on a video. Užtabeliuoja mums čia slidės, viską su barkodas nuskaičiuoja. Nu va, iki šiol sumokėjom už slidės, lasdas, šalmą, batus, kem 5 eurus ir dabar stovot prie kasos. Ir pirksim dabar slidinėjimo skypas, nežinau kiek kainuos, spėju koks 2 žmonėm 6 eurų. All day.
Visai dieną bilietų. Du bilietukai kainavo 111 eurų. Sakė nusifilmuot. Reikia. Žodžiu, įsidedam šitą kortelę į čia. Ir kaip suprantu, sakė Gerda, paims savo aparatų. Šikšt, nuskaito ir toliau varai. Barkodas. Nusifotkinsim dar su telefonu. Opa. Rodo apšilau. Gerai, piškiai prie man. Darom apšilimą. Nu, vyksta pirmosios pamokos. Rūta antrą kartą varo. Kamilė iš vis nevaros gyvenime. Aš galiu pasakyti, kad aš jau važiavęs kokius suslidėm 5 kartus gyvenime. Biškį moku. Dabar stovom šitam varlinike, čia kur žmonės. Jis tokio pačio statumo ir ilgumo, kaip Vilniuje Liepkalnis yra. Tai va toks skirtumas Alpėse. Po biškį spaudžiu pėdom į šonus ir stabdausiu. Tik negalima, žiūrėk, toks. Negalima taip remtis. Keliai negali į vidų. Labai man tas gerai aiškina. Labai gerai. Kol kas nepiktas dar. Einam dabar pro vartus varlinuko. Ne gerai, kur kotelė? Einam. Einam, Rūta. Praėjo 2 valandas ir žiūrėsim, ką Mantas išmokė merginų visiškai nuo nulio, kaip važiuoti su slidėm. Bandom. Nu tai žodžiu, atsiprašau, kad neparodėm, kaip jos nuvarė, nes man tas pakeitė planą. Tai dabar varysim į patį jau viršiausią tašką viršui. Nu žodžiu, nieko nesėjau nufilmuoti, nes čia toks stresas ir greitis, kad nieko neišeina. Tai dabar jau kylam 4-5. Kylam į viršų pas draugus, kurie jau čia 2 valandas viršūniai. Tai žiūrėk, tai dabar susipakuok. Ir tau reikės pirmame išlipti ir išims slidės gerai. 2 poras paimk. Gerai. O tu mano paims, o tu mint irgi lip. Čia man taip ramu, kad galėtų būti daugiau streso. Tai aišku, pavyzdžiui. Nu ką, viskas, esam ant kalno viršūnės. Vaizdas toks. Nu ką, varom, vyrai. Nu ką, pirmas nusileidimas visai toks, sakyčiau, nieko. Greitai, skaudžiai visai kritau ant alkūnės. Aisiu pažiūrėti, ar ten visi šribukai vietoj. Mindė kaip šnicelis! Kaip šnicelis! Kaip ten? Gerai, va, ką tik nusileidau, ką tik grįžau. Nu va, atvykom į restoraną. Įsisakėm tokių patiekalų. Dešrelės su bulvytėm. Taip atrodo šnicelis. Kaip nusakė į guliašą. Čia kaip čilis sriuba, ne? Čia. Nu va, pavalgėm, pasistiprinom. Kokia frazė. Kai mindė? Tada duonė. Nu ką, viskas, pirma diena baigta, jeigu nėra. Pasipuošus, Max, koks čia tavo? Buvo sveikas. Ką tu čia norėjai? Kremo! Nu, o aš tai biškį susirgau po vakar. Gerklį pradėjo skaudėt. Galvau, kad nevarysiu šiandien niekur. Kadangi jau mes kalnuose, tai reik varyt ir išnaudot visas dienas. Viską ruošiamės. Šiandien pafilminsim su 3M kamerą. Bandysim visokių gerų vaizdų padaryt. Lyg tik nepamest. Jūtam laukiam antrą dieną slidinėjimo. Važiuosim kaip hebrytė nusiteikus.
Kaip Hebrytė antrą dieną nusiteikus? Nesusirgė? Biški gerklės. Inventorius sukrautas, šalmų pilna. Kėdės tai žiūrėjau gražios. Vakar va ten čiožinėjom, kur matosi visas tas kalnas, o šiandien varysim kažkur ten, gal 30 km. Ką, pagaliau atvykom į tą profesionalų trasą. Sakė, čia ne visi ir sugeba nusileisti nuo tokio statumo kalno. Atvykom į pačią brangiausią trasą. 2 valandas 5 eurai, tik praėjimas, be nuomos. Jo. Va toks vaizdelis. Vienas kajutėj. Ir varmai bazė. Damba, šita trasa man žymiai sunkesnė negu vakar buvo. Dideli žiauriai kupstai ir neina normaliai su. Wow, kaip kiti čia varo, aš neįsivaizduoju. Blemba, biškį neten nusukau. Galvojau, čia varysiu per mėlyną trasą, tai čia iš tikro raudonas. Žiauriai status kalnas, net nepačiu, žiūrėkit va. Na taip. Neblogai, neblogai. Nu, bandau atkartot, kaip kiti varo. What the fuck? Nu čia tai bairis dabar ką tik atsitiko. Važiavom gal 20 minučių nuo pačio viršaus. Dabar yra 15.50, o 15.05 uždaro tras. Keltuvai neveikė jau. Panašu, kad mums šakės. Kokia situacija? Ką? Yra kažkas? Ne, juda pakada, bet nieko nėra. Va, konkrečiai nugrybavom. Valandą eit. Valandą eit? Valandą eit. Valandą eit. Žinok, tu pažiūrėk, koks statumo. Taip, bet nežinok. Tai va, čia einu, aš ten pažiūrėsiu, eit. Koks planas? Aš tiek jėgų neturiu. Kvieskit sraigtasparnį. Alio. Aš nepainu. Atvažiuoja. Atvažiuoja kažkas. Ai, ne, nuvažiuoja. Pirštinė mano. Mano pirštinė. Oh my god. Ei, nusikti. Aš krentu. Oh my god. Oh my god. Sakė, važiuokit į apačią, atvažiuos kitas retragas, pakelsi tenai. Mes tokie išgelbėti esam. Man tai ne apačią, sakė. Į apačią laukit, sakė.
Nu žodžiu, mes nuvažiavom į, nusileidom ir jau neveikia keltuvas. Anksčiau 15 minučių uždarė. Ir dabar retrakas mūsų užvežė ant kalno. Dabar su sniego motociklais turėtų nuvežti iki dar kito viršaus ir atvažiuosim. Supratau. Gerai. Nu tai laukiam. That we are there. Mr. Brinot, he called me and he said, please, go down because there are three people. Yes. We are this. Ačiū labai šitiems pareigūnams, išgelbėjo mums gyvybės. Jūs dabar pareit namo turi, nes mes jūsų ilgai laukiam. Mes vos nežuvom. Nu. Nu ką, varom į Lidlą apsiprekyt po... Kokio reikėjo? Varom apsiprekyt po slidinėjimo. Ką darysim? Načios ir vištienas su makaronu. Ko mums reikia? Grietinėlės, dabar ieškom grietinės. Tinka? Aha. Rūta, tysia, pavyzdžiui. Grįžom namo. Kuriam nuotaiką naują metinę. Grįžom ką tik namo visi. Aš ateinu iš antro aukšto, žiūriu, Rūta maudosi nevilti. Ašaros baisulinės, verkia. Sakau, kas yra? Sako, nepatikės. Sako, tuoj naują metą yra, o aš neturiu vištos. O jinai va jau pasiruošė. Vieskonius, viskas. Jokia parduotuvė prekybos centras jau neveikia. Tai, ką jau dabar čia turim nusipirkę iš anksčiau. Taip ir švesim. Šitam apkepui 3 dienų. Sakas, kad paėmė gerdą kažkokių gilzių ar ko čia, ventilį kažkokį ir pučiam. Nu, tiesos akimirka. Džiai, ar įdė kažkaip nedaryt. Tik, kad nelabai, palkyk mindę. Happy New Year. Kad čia netaip rašasi. Jeigu paimtumėm tą vištieną, kuri jau yra iškepta, ją biškai prieskoniais padarytumėm, tada turim dar vieną skubelę. Prano cukiniją galim panaudoti, riekelėm taip sudėti. Tada turim bulvių, tas bulves irgi taip dėti šitų jogurtų ir daug sūrio. Nu tai super. Pabandom? Aišku, pabandom. Visokiausių yra. Vau, kokie papuošimai. Su lašiša, su bulka, su čipsais. Vau! Vau! Einam įvertinsim, kaip gerda stalą papušė. Dar reikia sudėti, bet mes čia turim gražiai paserviruotą su gražiausia mūsų savaitės akimirko. Pica, pica, iškepta! Oi, bus skanu. Good morning, iš ketvirtos dienos, šiandien jau neslidinėsim, šiandien jau varom pasižmonėt, pasižiūrėt kultūrinių visokių dalykų, pasižiūrėsim senamiestį, miestą, važiuojam visi pramogaut, kaip sakant. Potinį. Mamai siunčiu. Linkėjimus, nes žiūrės. Mama linkėjimu, jis iš va kalnuosi. Rūta, tau nebus šalta taip, nenori apsirengti? Ne. Varom, vyrai. Dar minutę. Lipam, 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 lipam. Salzburgą, tikriausiai.
Kągi atvykom į Salzburgo centrą. Ką tik sužinojom iš Dovido informaciją, kad nedirba joks prekybos centras galimai. Tai žodžiu, dabar mes eisim pasivaikščioti kažkur, o Mantas bėgs kiek kilometrų, pasakyk, kur tu čia varai. 24. Ir kiek čia maždaug užtruksi? Pusę dienos. Tai tu žodžiu, turi tokią tradiciją, atvarai naują miestą ir bėgi. Jo, 4 metai išėdės. Varim. Sėkmės. Nu dabar esam Salzburgo centrų centre, jau centriau niekur nėra. Pilna žmonių vaikšto. Ką nusprendėt? Sunku išsirinkti, nesupratat nei žodžio. Kamilė, nusipirkai? Ne, tai man pinigų trūksta. Tu jis įsakė, ne. Jūri, geras, šiaip tikrai vienas skaniausio vaflio. Dar savo. Ką tu čia turi? Aš turiu blyną. Žinai, kad čia toks... Wow, labai geras. Kaip čia? Du lapukus ar vieną? Vieną. Obulį ištraukė. Atvykom į tokį restoraną, vadinasi Salzburg Kavin. Tuoj parodysim, kaip čia viskas atrodo. Visa šaika čia. Operator Pran. Chicken? Here? Thank you. Mm. Ir turim bulvių salotas. Tai čia šitos bulvės yra paltos iš tikrųjų. Kaip vokiškai skanaus. Mes darom. Labai aštru žinoja. Vištiena tikrai labai gera. Taip kaip atsiliepime rašė. Nu ką, kai.